beveik neegzistuoja. Aaronas Bestas. Ir toliau. Visiškai nebūtų pasiruošęs rungtynėms. Minutas gauna. Kokį bloką! Koks blokas pačioje trečiojo kėlinio pabaigoje prispaudžia kamuolį prie krepšio lentos. Spenceris Bargeris sakydamas, čia tu tikrai neskraidysi. Tai dabar suprantama, kad ieškoma naujo žmogaus į šią poziciją, nes taip be centro žaidžiant šansų daug nėra. Gintaras Leonavičius dabar per Donatą Sabeckį deda iš viršaus. Pats Leonavičius atrodo šiek tiek nustebė savo tokių galingų dėjimų. Ne pirmas tikrai gražus lietkabelio epizodas. Žiūrėjus Grantas. Neišnaudojo šio šanso. O čia Drew Gordonas. Na, jeigu kalbėti apie žmogų, kurį galėtume išskirti dar šalia Deivido Gailiaus, tai yra, sakyčiau, kad tai turėtų būti Drew Gordonas. Ne tik geriausiai kovojęs dėl atšokusių kamuolių per pirmuosius du kėlinius, bet... Vaikas į Martynas Mažeika, šalia ir Mindaugas Kačinas. Stabdo prasiveržimą. Lapeto ir koks kuratės. Bet kokią reikšmę turėjo štai šis epizodas, atkreipkite dėmesį, kaip išgelbėjo komandą Jarajus Grantas. Kuria nors dvikovo iš artimiausių, tai gali būti paskutinė jo karjeroje Lietuvos ryte. Na, bent jau tokie gandai yra. O čia štai koks dėjimas iš viršaus, Paulius Petrilevičius. Atsako Augusto Limai panašių epizodų. Visada gera idėja sekti LKL Facebook'e.